šią popietę aplankysim žinomą Pasvalio verslininką Rimą Želvį. Vai, vai, vai. Tebėdami. Netruką praeit 2 metų jūs svečiu. Du metų jį praeit, ne? Kas tai žino, nes... Antrą kartą ateina, čia žinau. Man tai sveiki būčiau prieki, mama, jūs nebūjus. Tai davai būčiau, kad čia sveiki, bet gerai. Palauk, kad supras paskui, žinau. Ai, tiek to, nu, ne. Nebėjau, ne. Nu, keliauk, keliauk. Eik bučiuot, Daivai. Eik bučiuot, ne. Darava! Genite! Taip. Aš būsiu, kad čia ten nieko. Mandagų. Labadien, gerbiami šių namų šeimininkai, svečiai, prabočikit, kad galbūt nelaiku įsiveržėm į jūsų namus, bet metai bėga, laikas kryjeja, sekundės ir valandos tirpsta, kaip šitas sniegas pašvietų saulėj. Ir mes pajutom didelį norą būti šalia. Šalia bičiulių, šalia mūsų rėmėjų ir išnaudot akimirką šalia buvimo. O ji gali tapti ir amžinybė. Kas mus paskatino? Paskatino pareiga. Kadangi Lietuvoj mecenavimas dar tik įgauna pagreitį, o mes gerbiamo Rimo mecenavimo jau junta daugelį metų. Ir tuo labai džiaugiamės. Be džiaugtis yra vienas dalykas, bet nuo to atsiranda didelė pareiga padėkoti už šitą dalyką. Kaip žinome, įtemptas laikas artėja, greta artėja didžiulės tautos šventės, o gerbiamam Rimui įtemptas darbų periodą. Visas mūsų kolektyvas norėtų vėl matyti taryboje Rimą kaip žmogų, kuris turi sveiką pažiūrą į kultūrą, į sportą, į tokius šaunius kolektyvus kaip mūsų, jaunus, gražios, pasitempusios, neužmirštančius tradicinio šito krašto muzikavimo varianto. Šiandien dieną jis nelabai priimtinas, mes kartais irgi tarpusavyje pagalvojam, ar mes stabai, ar kuklus šio liaudies turto saugotojai. Pamąstymu visiems pritinkantis. Taip pat nuoširdžiai norim palinkėti ne tik tai stiprios sveikatos, jėgų, naujų minčių, naujų idėjų, nors jų netruko iki šiol, bet kartu, kad sektųsi burti šalia būnant jau taryboj, naujoj, burti bendraminčius, kurie suprastų tą dalyką, apie kurį aš kalbėjau anksčiau, ir jungtųsi į tą būrelį kartu su gerbiamu Rimu, ir kad kultūra, sportas ir ne tik mūsų kolektyvas ir jaunėtų, ir stiprėtų gausybė aplink nedidelių liaudiškų kolektyvų, kurie kartais būna primiršti,
kurie kartais neturi kažkokio nedidelio materialinio pagrindo, stimulo, netgi galbūt ir egzistuoti. Ką mums pasisekė su atskirais kolektyvais ir tame tarpe ir mūsų kolektyvui patirti ir šiais metais. Jeigu ne paties parama, mecenavimas ir kiti dalykai, vargu ar dar atskirais gyvenimo momentais, švenčių proga, mes sugebėtume šitai atrodyti ir dar kurti. Taip pat labai ačiū, mes nelikom našlaičiai. Pasikalbam dainų šventėj su kitais kolektyvais. Na, kai kur gelbėjo bendruomenės, bet mes Rimui labai dėkingi už tai, kad netapom našlaičiais, už tai, kad netapom benamiais, už tai, kad turim, kad ir kuklės patalpas, bet turim galimybę kurti. O kaip viso to reiškinio, kaip padėka, sukūrėm kūrinėlį, kuris siejasi su šitu mūsų apsilankymu, taip ir vadinasi Būk šalia. Taigi sveikatos, sėkmės, ryštingų sprendimų, išmintingų sprendimų ir didelės sėkmės gyvenime. Širdį. Būk